Yra dalykų, kuriais visada gali pasikliauti. Vieniems tai šilti prisiminimai. Kitiems aktyvus laisvalaikis su draugais ir mėgstamais užkandžiais. Tretiems tai meilė ir romantiška vakarienė namų restorane. O kai pasilgsti skanių mėsainių, tai McDonald's. Džiaugiamės galėdami pranešti, kad mūsų legendiniai mėsainiai dabar šiltesni, sultingesni, gardesni. Mėgaukitės bene geriausiais mūsų kada nors gamintais mėsainiais.